Ką jums reiškia rašyti teatrui? Koks teatras jums įdomus? Man įdomus teatras, kuris man įdomus, taip turbūt tautologiškai atsakysiu, tas, kuris kabina, kuris tave, nežinau, tai ne kukurūzų valgymas, o tam tikras mąstymas. Sėdint, man kaip žiūrovai, sėdint salėje. Tai mes turbūt, ačiū Dievui, kad mes išaugom tokioje šalyje, kur būtent teatras ir buvo suvokiamas labiau ne kaip pramoga, bet kaip darbas, net ir žiūrovai. Ir augdamas tokiam teatre, aš aišku ir pats taikiausi į tokį teatrą, svajojau kurti tokį teatrą. Aš iš vis to svajonę, aišku, kurti teatrą, jinai buvo, pradžioje atrodė visiškai nereali. Paskui pamažu pradėjo pildytis. Tai jeigu tai bendrai toks teatras, kuris sakykime, nepalieka iš karto jam pasibaigus, bet sukasi galvoje dar dieną, dvi, o gal ir visą gyvenimą, kažką pakeičia. Vertybės kažkokias bent minimaliai. Šiuo metu, paskutiniaisiais metais, man pradėjo, aišku, tapti svarbus aš nepavadinsiu to politinis teatras, bet teatras reaguojantis į tai, kas vyksta pasaulyje. Nes aš manau, kad viena vertus mes iš tikrųjų gyvenam turbūt labai nedėkingai geografiniai žemės vietoj, nes pastaruoju metu aplink mus ištisai kažkas vyksta. Baltarusija, Rusija, Ukraina, visą tai tiesiog mes tarsi vidury kažkokio tornado, kažkokio uragano esam. Bet kita vertus, kuriančiam žmogui, rašytojai, teatralai, tai yra kažkuria prasme dovana. Ar dramaturgas gali apsieiti be teatro? Ne, manau, kad ne, nes tai būtent tai yra tas žanras, kuris reikalauja pratęsimo. Nes, kitu atveju, tu geriau istoriją pasakok prozą. Tada tu ją pilnai užbaigsi, pilnai nutašysi, padarysi galutinį daiktą ir atiduosi, reiškia, žmonėms skaityti. Čia vis dėlto žanras, kuris reikalauja būti užbaigtas scenoje, kitų žmonių, gal net ir tavęs paties, yra dramaturgų, kurie ir patys stato savo pjeses. Bet taip, jis turi būti, turi būti suvaidintas aktorių. Gali būti radio teatras, aktorių balsų ir panašiai, bet jis turi būti užbaigtas. Tai yra labai, labai svarbi teatro dalis, net viena turbūt svarbiausių, nes vis dėlto dramaturgas kūrė iš nieko. Paskui jau visi kiti kūrė iš to, ką sukūrė dramaturgas. Jisai tiesiog kūrė iš oro kažką, bet jis turi būti pratęstas teatre. Kaip vyksta pasiruošimas kūrybiniam procesui, tarkim, rašant rusišką romaną, Madagaskarą arba Išvarymą? Ar yra koks nors bendras modelis, ar vis tik tai yra skirtinga prieiga? Ne, tai kiekvienu atveju medžiaga diktuoja tą pasiruošimą. Tai jūsų išvardintais ten Madagaskaro ir rusiško romano atvejais, tai aišku, buvo krūvos knygų. Plius šiais laikais labai stipriai internetas padeda, kur ten galėjai gilyn, tave dominantį klausimą. Išvarymo atveju, arba, nežinau, tais atvejais, dabar jau čia bandau persiplėšti per kelis projektus, kurie yra keli spektakliai daromi Ukrainos karo pagrindu, reiškia, klausantis pabėgėlių žmonių, ten, kurie prarado savo artimuosius, prarado savo namus, savo šalį, tėvynę. Tai čia jau yra, reiškia,
eini ir toks truputį gal žurnalistinis, net sakyčiau, priėjimas, ta prasme, eini pas žmonės, kalbėsi su jais, bandai reiškia iš tikrųjų ištraukti kartais tai, kas jiem atrodo nesvarbu, bet reiškia, tai bendrai medžiagai tampa labai svarbu ir paskui iš to ieškai tam formos, kokiu būdu visą tai padaryti, kad tai nebūtų vien tiesiog dokumentinių pasakojimų rinkinys, nes tada jį galima kažkaip galbūt vėlgi nebūtinai daryti teatre, jį galima ten išleisti, publikuoti kažką, čia vis dėlto ieškai teatrinės formos, kaip reiškia, kaip teatre papasakoti tą istoriją, kad jinai reiškia, nes, žinot, poveikis net ir tų labai skaudžių pasakojimų, jis vis dėlto būna dvigubas, jeigu jis eina su teisingu estetiniu sprendimu. Tai vat ieškai tos formos teisingiausios tam atveju, tam konkrečiam pasakojimui ar tiems pasakotai temai. Tai yra, turbūt įdomesnis dar. Abu šiaip įdomus tai procesai pasirašymo, bet aišku, tas gyvos medžiagos rinkimas, jis turi savo žavesio, nes tu visiškai nežinai, kuris tave nuves. Ten irgi nežinai, bet daug aš nuspėjau, čia yra absoliučiai paslaptis, tu įeini į kažkokį mišką ir dažniausiai iš tikrųjų gauni visai ne tai, ko tikėjaisi pradžioje tam pirminėme išėjimo taške. Labai įdomu. Kaip jūs surandate temą? Kartais jos suranda mane, kitais atvejais yra temų, kurios aš ilgai nešiojuosi. Jos arba numiršta ten benešiojant, arba kažkaip tai plečiasi ir dar kažkiek tas kamuolys iš tokio mažiuko vis didėja. Ir tada tik tai reikia sulaukti atveju, kur tu pritaikysi tą, kur reiškia pamatysi režisierių, kuriam tai bus įdomu, arba teatrą, kuriam tai bus įdomu, arba kažkoks tai specialus laikotarpis ateis, kad reiškia ta tema tiktų ir tokiu būdu pasiūlai ir tada jau dirbi prie to. Perteikti įsivaizduojamą realybę dramos kalba yra gerokai sudėtingiau, nei apipinglioti ją gražiais žodžiais ir sakinių pasažais. Žinoma, jei nesi dramaturgas iš prigimties. Kalbėdamas apie jūs, taip sakė teatrologas Vaidas Jauniškis. Kas jums yra gera istorija įvilkta į dramos formą? Gera istorija yra gera istorija. Iš tikrųjų nesvarbu, kokioje formoje jinai bus papasakota. Aišku, apskritai labai įdomu, kadangi man teko dirbti ir su kinu, ir su teatru, ir tiesiog su literatūra, su proza, kai kažkokia istorija ateina, jinai taikosi kažkurį iš tų stalčių. Ta prasme, tu kaip ir matai, jauti, kur jai geriausia būtų būti. Kokią formą ją realizuoti. Kino scenarijumi, vėl ne kino scenarijumi, tiesiog kino filmu, ar teatru, ar literatūra. Bet čia su to pačiu išvarimu buvo, nes tai, kas buvo dramaturgija, nežinau, dar prieš 100 metų, turbūt tikrai nėra tas pats, kas yra šiandien. Ir jeigu man tiesiog Gintaras Makarevičius išvarimo dailininkas kažkaip jau gerokai praėjus laiko po išvarimo premjeros Vilniuje pasakė, sako, tu žinai, kad pas tave išvarime yra 96 lokacijos, žodžiu, skaičiavo. Skirtingos vietos, kuriuose vyksta veiksmas. Oi, sakau, aš labai atsiprašau, tikrai nepagalvojau, kaip tau tą reikės kažkaip tai jungti ir rašiau apie tai negalvodamas, kitą kartą galbūt pamastysiu. Sakė, jokių būdų nemastyk ir nieko nekeis, nes sako, tai ir yra įdomiausia, tai yra iššūkis, kaip tada reiškia,
kaip tą viską sujungti ir kokį rasti, nežinau, vaizdinį, kuriame visos tos lokacijos galėtų, gyvuoti. Aišku, jos gyvena žiūrovo galvoje, kaip tokios, kaip parašytos, bet kažkas turi būti jas vienijančių. Tai tiesą sakant, nežinau, gal nuo pat pradžių, klausimas, ar aš rašau pjeses, nes galbūt aš rašau kino scenarijus, kurie statomi teatre. Mes įžengėm turbūt į tą fazę, galų galia supratom, kad vis dėlto mes kūrėm, kurdami teatre, mes kūrėm filmą žmogaus galvoje. Nori, nenori, tai yra filmas ir turbūt nebereikia rašyti tų čechoviškų, reiškia, pjesių, kur manęs vienas amžinatelis Maskvoje dailininkas, legendinis dailininkas, Barchinas, kai prieš rusiško romano statymą, manęs paklausė, kaip aš rašydamas įsivaizdavau sceną, dekoracijas, jam buvo įdomu išgirsti. Aš scenografiją, aš sakau, neįsivaizdavau niekaip, ko aš neįsivaizduoju, tai šito daikto scenoje, tai to, ko aš rašau, nes pas mane dažniausiai būna stambus planai, tai yra faktiškai toks, vis dėlto žiūrėjimas kaip su kino kamera į tuos personažus ir niekada neįsivaizduoju jų kalbant, stovint, sėdint scenoje. Iš vis klausimas, ar kas nors, gal žmonės, kurie dar gyveno iki kino epochos, ten 19 amžiuje, jie nematė kino, gal jie kažkaip taip mąstydavo, tokiu būdu rašydami įsivaizduodavo, kad ten bus scenai kambarys, ten bus labai įdomus būna remarkos, aš čia užmečiau akį į Ibseno pjeses, tai reiškia, pjesė prasideda tuo, kad yra, reiškia, smulkiai aprašo, kaip atrodo scena, bet ne tik scena, čia kambarys, čia stovi ten ta reiškia, spintelė, čia kėdė, jinai ten tokia kėdė, stalas toks, ten veidrodis, taip ir taip. Už, reiškia, to kambario yra durys į kitą kambarį, kur, reiškia, mes matom detalės ten to ir ano ir trečio daikto, už to kambario yra dar durelės į ten ir mes matom, tokiu būdu, aišku, jis bando tą gylį, reiškia, kažkaip tai sceninį piešti, bet, viskas tie dalykai išnyko. Be ko istorija negali įvykti? Be protagonisto, struktūros, konflikto. Žinot, dramaturgija, aišku, yra į pačiame žodyje įdėtas konfliktas, drama. Tai turbūt čia yra vienas iš tų bazinių dalykų. Nors irgi turbūt šiais laikais gali įvykti ir be konflikto, bet vis dėlto man dramaturgija, drama kaip tokia yra svarbi. Čia, irgi esu sakęs, kad arba man priekaištavo, pavyzdžiui, per tą patį Išvarymą, žinau, po premjeros, o kodėl ten nėra tų laimingų istorijų mūsų emigrantų Londone. Negi jų ten nėra, nes, atrodo, parodot vaizdą tokį sutirštintą, kad ten yra tikrai toks pragaras, viskas tai blogai. Negi jūs neradot tokių istorijų, sakau, aš be abejo jas radau, bet ir jų yra, bet tiesiog, dramaturgija ne apie laimę. Laimė neįdomi scenoje, dėja, bet mes maitinamės, gerąją prasme maitinamės, reiškia, kalbant apie literatūrą arba dramaturgiją arba kiną nelaimėmis iš esmės. Mes ieškom nelaimę. Ir ta drama turbūt, privaloma, o visa kita, žinot, svarbiausia, kad tai veiktų. O ar bus tie visi elementai, ar nebus. Čia net įdomu, pavyzdžiui, ar atėmus visus tos elementus, tu gali padaryti kūrinį, kuris, reiškia, turės poveikį ir veiks tave emociškai, protiškai ir visai kitaip. Jeigu gali, super, reiškia, kažką naujo atradai. Tai iš esmės jūs ir atsakėte šitą klausimą taip, kaip prancūzų kino režisierius ir scenaristas Yves Lavatier. Nes į klausimą, ko reikia gerai istorijai, jisai atsakė, reikia 3 pagrindinių dalykų. Tai yra konfliktas.
Čia sutampa tos nuomonės. Bet gal kitaip tada pakreipkim šį klausimą. Kaip apibrėžtumėt konfliktą šiuolaikiniam draminiam tekste? Tarkim, Alaiš. Kaip čia su tuo konfliktu? Gyvena žmonės. Jos visų pirma konfliktą tarp jų sukuria politinės ir karo aplinkybės. Jos sudaužia kaktomis, o toliau jie jau konfliktuoja, neapkenčia ir žudo jau patys vieni kitus. Tai pažiūrėkit čia nereik dramaturgijos ieškoti. Karas, ne? Tai yra tiek konfliktinių situacijų ir tokių, kur net sunkiai galėjai įtarti, kad jos atsiras. Ta prasme, viena aišku, reiškia, neapykanta agresoriui, neapykanta, reiškia, Rusijai iš ukrainiečių pusės, nes žudo jų vaikus, jų vyrus, jų moteris. Bet pavyzdžiui, kadangi agresija karinė buvo vykdoma iš Baltarusijos, tai yra neapykanta ukrainiečių baltarusiams, netgi tiems, kurie pabėgo nuo Lukašenkos režimo ir yra ten įvairių, reiškia, atvejų ir sumušimo, ir galbūt net nužudimo arba šiaip pažeminimo. Prasme, tu tik užvirk košę, o paskui jau žmonės, prasme, ta neapykanta ir nežinau, kada, pavyzdžiui, kada jinai baigsis, čia nežinau, tikrai dešimtmečiam, o gal ir šimtmečiam, reiškia, užmaišytas tas neapykantos toksai grūdas. Tai ir čia paspirk ką nors, pastumk, jis atsidauš į kitą, tas kitas neapkęs to, kuris atsidaužė, tas atsidaužęs neapkęs to, kuris paspyrė, Deja, bet konfliktus kurti labai lengva realybė, o dramaturgija tai jau jinai tiesiog, vis tiek mes ne iš dangaus nukrentam, mes gyvenam šitame pasaulyje, kuris pilnas konfliktų ir ten tiesiog žiūri ir renkiesi iš tų konfliktų, kuris turi didesnio dramatizmo, kuris dar kažkoks nematytas, kuris turi įvairių posūkių. Pavyzdžiui, vėl čia dabar Buča, baisus tie dalykai, reiškia, žudimai, moterų prievartavimai, žaginimai. Bet tarp tų, pavyzdžiui, žaginimų moterų atsiranda viena istorija, kur, reiškia, rusų kareivis žagino ukrainietę moterį ir jinai patiko. Ir jisai, reiškia, vis ateidavo, reiškia, su ją to kartoti. Ir jau besitraukiant iš ten, reiškia, ten rusų daliniams, jis pasakė, kad jinai važiuos su juo. Jinai pasakė, ne, aš nevažiuoju su tavim, nes pas mane sena neįgali motina, aš turiu būti su ją. Jisai paėmė ir nušovė tą motiną, žodžiu, kad ją išsivežtų. Ir tai išskiria, reiškia, tą išžaginimo baisią tragediją, dramą iš visų kitų, kur mes tiesiog nežinom tokio posūkio, tokios detalės. Deja, dramaturgas yra toks truputį maitvanagas, kuris vaikšto tarp tų lavonų, tarp tų konfliktų ir ieško paties įdomiausio. Tai tokia, ta prasme, profesija. Kaip manote, ar galima parašyti draminį tekstą, nežinant pagrindinių dramaturgijos taisyklių, kompozicijos dėsnių? Ir ar mūsų amžiuje vis dar egzistuoja draminio rašymo taisyklės? Galima išmokti labai stipriai teoriją, žinot, kaip yra tas daiktas padaromas, bet nesugebėti jo padaryti. O galima neišmokti niekur, tai yra labai daug, aš manau, tokių atvejų, savamokslių žmonių, kurie padaro kažką labai netikėto ir kartais galbūt net padaro įdomiau negu žinodami teoriją. Tai čia nėra iš tikrųjų recepto, kaip tapti dramaturgu, bet turbūt vienas iš
vis dėlto iš svarbių dalykų tai yra smalsumas. Tu turi vis dėlto daug matyti, norėti matyti, net nebūtinai vien tik teatro, kino. Aš šiaip labai stipriai pasigendu to smalsumo iš lietuvių dramaturgų, aktorių, netgi režisierių, nes, kaip suprantu, iš esmės, kaip žiūrovai, jie minta tuo, kas yra Lietuvos, daugiausia, kas yra Lietuvos teatre ir kas yra ten atvežama į festivalius. Tokio, kad reiškia, ten, nežinau, skrisiu į Berlyną, Paryžių, Londoną, žiūrėsiu tą, trečią, suprasiu, kas iš tikrųjų vyksta geriausio šiandien pasaulio teatre. Man atrodo, tokių žmonių yra, bet jų yra vienetai. Ir aš labai visiems linkėčiau plėsti tą savo akiratį. O toliau, kai tu jau turi, kai iš esmės supranti, kad teatras yra tiesiog žaidimo aikštelė, kurioje tu gali įvairiausias priemonės naudoti ir jis gali būti labai skirtingas, ne tik, reiškia, tas modelis teatro, kurį mes turim Lietuvoje, bet daugybė kitų modelių. Tada tu tam tikrą atrandi laisvę ir toje laisvėje jau gali ten kulviršiuotis kaip nori ir tikrai tai išlaisvina. Formos ir turinio klausimas. Imkim pavyzdį, Kantas, Madagaskaras, nuolatinis Malaišas. Ar norima papasakoti istoriją neimplikuoja formos klausimo, nes formos čia yra ne ta pačios? Ne, tai taip. Jį veda link formos ieškojimo, sakykime taip. Ir aišku, toje formoje vienas dalykas, variklis tos formos suradimo yra būtent istorija. Kitas turbūt irgi svarbus dalykas - noras nesikartoti. Ir iš tikrųjų surasti kažką, tai bent, nebūtinai kažką visiškai naujo atrasti, bet bent jau tai, ko tu nedarėjai anksčiau. Ir nes tas, ko tu nedarėjai anksčiau, tai yra irgi labai stiprus toks stumiantis dalykas, nes tau vėl tada įdomu. Tu nebandėjai bėgti šito takeliu. Ant šito grunto, taip sakant, dar nežaidai teniso. Nes eiti, reiškia, tais pačiais keliais yra menininkų, kurie atranda kažkokį vieną arkliuką, taip pavadinkim. Jisai pasiteisina ir jie paskui, ne tai, kad štampuoja, bet vis tiek tokiuose jo ribose dirba. Tai vadinama to menininko, stiliumi, jis atpažįstamas yra, iš karto, iš vieno potėpio, iš vieno ten žvilgsnio, bet yra menininkų, kurie tam tikrą prasme kovoja su savimi ir bėga nuo savęs, kovoja su savimi ankstesniu. Tai aš manau, kad aš priklausau būtent šitiems, nes kiekvienu atveju norisi iššūkio. Ir tą iššūkį tu savo didini. Žodžiu, jeigu viskas tau aišku, tai kažkaip negerai, kažko čia trūksta. Tada gal kalbą reikia kažkokią sugalvoti, naują. Dar kažką padaryti, o dabar pabandykim galbūt, kad šis vienoj patalpoje, reiškia, kaip reiškia tai įmanoma. O dabar pabandykim, kad būtų 96 lokacijos. Ir kiekvienu atveju tai yra nauja, o tai, kas yra nauja, tave veža ir tu iš tikrųjų kaifuoji tai darydamas. Esate vienas iš nedaugelio lietuvių dramaturgų gebančių imlia fraze apreipti platų, netgi universalų turinį. Jums būdingas neįtikėtinas filologinis atidumas kalbai, tekstui. Literatūrologijos sprendytais pastebėjimas apie poetinėje kalboje ryškę ritmo dominantą skatina klausti, kiek ritmas svarbus dramaturgijoje. Tarkim, žodžiams gyvybės įkvepia aktoriai, ir mes šitą žinom. Tačiau jūsų atveju ritmika koduojama jau pačiame tekste. Juolab, kad verbalinio lygmens intensyvumas jūsų pjesėse neretai atstoja išorinį veiksmą. Čia mes galim vardinti daug pjesių. Aš turbūt išsamiau šitą klausimą neatsakysiu, kaip Tomas Mūras, reiškia, apie jį
paskyrė tam kelis puslapius romane. Tai yra, viena vertus taip, aš manau, kad tai yra, gerai, pabandysiu pakartoti, kas ten buvo parašyta, kad tai yra toks tas ritmas turi būti dramaturgijai, kaip ir prozai, tam tikra 25 kadras nematomas, bet, reiškia, veikiantis skaitytojo, žiūrovo, klausytojo pasąmonė, reiškia, prasiskverbiantis pro jo tos jusles ir sproksantis ten, kur reikia. Bet jo tarsi nėra. Jis toks turi būti net nejuntamas, bet tiesiog, pasiliekantis. Nes iš tikrųjų labai dažnai su vertėjais, kai verčia, man tenka ginčytis, nes žmonės negirdi to ritmo ir aš, kaip gali būti, jis ten akivaizdus. Pradedam skaityti, pasirodė, žmogus skaito kažkaip visai kitaip, jo nepastebėdamas. Aktoriai dažnai jo, reiškia, kai kurie girdi. Čia ir matyti tam tikra klausa yra. Čia kaip muzikinė klausa, taip yra, reiškia, ir teatrinė klausa. Vat yra aktoriai, kurie girdi ritmą, o yra kurie ne. Nes ritmas turi tam tikroje vietoje deda akcentus, tam tikras žodis akcentuojamas, kitas ne. Bet mano atveju tai yra tiesiog liga, su kuria aš kovoju, bet beviltiškai, beprasmiškai. Kažkada, reiškia, kažkada aš laikiau tą dovaną, paskui staiga supratau, kad tai yra daiktas, kuris mane tiesiog varžo. Ir rašydamas aš, tai yra sunku paaiškinti, bet yra tas tam tikras ritmas ir aš ieškau žodžių, kad jie tilptų į tiek skiemenų, kiek reikia. Tai jeigu žodis netelpa, aš kaip ir protu suvokiu, kad viskas čia tvarkoj. Čia tik man yra problema, bet aš, tarkim, palieku jį, bet antrą, trečią skaitimas aš jį vis tiek išbrauksiu, nes jis yra, šitom sakinys yra svetimkūnis. Koks jis ten bebūtų normalus geras žodis, aš jį turiu kažko keisti ir tai yra liga, tokia kalbinė liga ir buvo vienas, kai aš pradėjau rašyti rusišką romaną ir nutariau jį pabandyti rašyti rusų kalba. Ir staiga pajutau, kad nėra ritmo, kad turiu laisvę nuo ritmo. Ir tai buvo tokia, pasirodo, kad jis yra, reiškia, kalboje, jis nėra mano viduje, bet jis yra mano santykė su kalba. Ir aš tokioje laimėje rašiau tą romaną, tą pjesę, pagaliau aš suradau, kaip man, reiškia, išsiveršti. Bet pradėjęs rašyti kitą pjesę rusų kalba, aš jau turėjau tą pačią ligą. Net ir rusų kalboje, reiškia, žodžiu, tai dabar nebent galėčiau, reiškia, perėti kažkaip išmokti naują kalbą, parašyti pjesėje ir tik tokiu būdu, reiškia, vienam kartui išsveikti, bet paskui kažkaip pasyviai kažkokiu būdu. Tai, nežinau, turbūt atsakiau jūsų klausimą, aš su poetais, augau bendrabutyje, čia, kai mes mokėmės filologijos fakultete, mane supo poetai, aš buvau vienintelis prozininkas. Ir matyti tai, kad tie nuolatiniai ten poezijos skaitimai, šitas liuliavimas, ritmavimas, man, kadangi aš buvau su jais, bet biškai truputį kitoks, tai irgi matyti bandžiau į tą pusę kažkaip rašyti prozą. Ir jis įsikalė į smegenis. Dramaturgo ir režisieriaus santykis teatre. Ar jame daugiau galios, kovos ar kūrybinės bendrystės? Turbūt visko yra, nes čia yra tam tikras teksto atžvilgių dviejų dievų susitikimas ir susikirtimas, nes vis tiek teatras yra toks labai hierarchinis dalykas. Ir teatras turi to tokio autoritarizmo bruožų, kur režisierius turi būti neklystantis, visažinantis. Ir kai atsiranda dar labiau žinantis žmogus, kuris sukūrė tekstą, labai dažnai gali kilti ir kyla konfliktinių situacijų. Bet tai irgi turbūt reikia išmokti dramaturgui tą diplomatiją.
savo, reiškia, buvimą, jeigu jisai būna jau procese statymo spektaklio, kaip elgtis, kaip, reiškia, nesužlugdyti režisieriaus autoriteto ir tuo pačiu kaip nunešti, reiškia, kažkokią informaciją, kurią jis nori nunešti. Tai čia irgi turbūt tas įvaldoma, praktikuojant, taip pavadinkim. Jūs pabuvojot scenos praktiko, kitaip tariant, režisieriaus vietoje. Ir aš kalbu ne tik apie 2002 metų OKT scenoje pasirodžiusi Malaiš, bet ir apie režisuotus jūsų įvairaus formato filmus. Ne? Koks jausmas atsidurti kitoje, ne teksto autoriaus, bet jo sceninio interpretatoriaus vaidmenyje? Galiu pasakyti, kad tai yra labai sunki profesija. Kodėl šioje atsidūriau, nes tai irgi turbūt buvo po pirmo pastatymo tam tikras šokas, nusivylimas, kad tu, reiškia, tavo parašyta pjesė staiga visai kitaip interpretuojama. Ir, o kadangi aš nedalyvavau procese, tai buvo iš tikrųjų būtas šokas, kažkoks pyktis ir nuomonė, kad režisierius tai yra ne profesija ir gal geriau aš pats tą, reiškia, darysiu. Paskui, kai pradedi įlendi, tai supranti, kad tai yra profesija ir labai sudėtinga profesija, labai reikalaujanti, reiškia, labai daug visko, talento, energijos. Bet, kaip sakiau, man turbūt visi tie bandymai vis dėlto išėjo labai į pliusą, būtent kaip rašytojui, kaip dramaturgui, nes tu pagaliau pamatei tą virtuvę iš vidaus, supranti, kaip tai funkcionuoja, kokius kelius praeina tas tavo tekstas, tavo žodis iki to, reiškia, savo suskambėjimo scenoje, reiškia, teatre ir tai suprasdamas kitaip rašai. Šiek tiek kitaip. Tas kitoniškumas turbūt tam tikras ir atsiranda ir disciplina tam tikra, tu pradedi tausoti žodį, pradedi tausoti laiką, žiūrovo, aktorių visų, šiek tiek presuoji save, turbūt neleidi vis dėlto savo. Bet galų gale paskui tai net ir į prozą, reiškia, man persirito, nes tokio norisi, kad vos tik tai skaitydamas pats pajunti, kad čia gali būti nuobodulio tokia kibirkštis akimirka, vadinasi, kažkas yra ne taip, kažką reikia su to daryti. Esate šiuolaikinis lietuvių dramaturgas. Kokia jūsų nuomonė šiuolaikinio skaitytojo žiūrovo lūkesčiai? Ar galima apie tai kalbėti, ar ne? Ar jums tai rūpi? Nežinau, aš negalvoju apie tos lūkesčius, vis dėlto, kaip ir mano išeities taškas, kurti tai, kas man pačiam patiktų. Kokią savo pjesę laikytumėt svarbiausia? Nes nėra tokios pjesės ir aš stengiuosi, kaip su vaikais, neskirstyti labiau mylimus ar mažiau mylimus. Yra labiau sėkmingos, mažiau sėkmingos, bet vėlgi ta sėkmė yra, tarkim, pjesių, kurios, dėl kurių mane žino, pavyzdžiui, Lietuvoje. Ir tai visai ne tos pjesės, dėl kurių mane žino kitose šalyse arba ten Europoje, ten kažkur. Nežinau, man asmeniškai labai patinka Išvarymas. Kažkaip jaučiu, kad ten kažkokia tiesa pasirašė. Kažkaip per tą visą, per tą grubumą, per tuos netgi keiksmažodžius, kurie čia, reiškia, daugelį šokiravo, įvyko kažkokia tiesa. Ir, ta prasme, ir vėlgi aš galvoju, kad tai turbūt bus pjesė labai lokali, nes taip apie mus, apie Londone, bet apie mus, bet ir netgi kaip pirmą šitos pjesės pastatymą užsienyje darė Oskaras Koršunovas, jis nutarė, kad adaptuoti ją, pavyzdžiui, latviams, kad viską, kas lietuviška, taptų ten latviška, o ten buvo šiek tiek latviško pjesė, ją perdaryti lietuvišką. Bet, pavyzdžiui, tai padarė istoriją apie lietuvius,
Londone, nieko nekeisdami. Ir spektaklis Staline tapo bestselleriu, reiškia, iki šiol jis yra vaidinamas. Nes, yra tame kažkoks universalumas, matyt, bendras žmogiškumas. Ir mes turbūt kartais linkę galvoti, kad mūsų istorijos, mūsų asmeniškos lietuviškos istorijos turbūt niekam daugiau nebus įdomios, nes jos yra labai lietuviškos. Bet amerikiečių istorijos, taip, jos yra kažkokios universalios. O mes, arba jeigu mes norim tapti universalus, mes rašom, reiškia, kažkokias universalias istorijas. Bet pasirodo, kad universalumas gali būti ir labai stipriai geografiškai įvardintas ir, taip sakant, įrėmintas net ir toje mūsų mažoje valstybėje, tautoje ir jisai bus įdomus kitiems. Tai turbūt nereikia bijoti savęs šito atžvilgiu. Bet nesakau, kad išvarymas geriausia, čia aš taip tiesiog dabar išlendu į galvą. Būtent tai, nežinau, ir nenoriu tiesiog žinot, kuri iš jų tai geriausia. Galileo, o tada vardu ir pavardę.